Labadiena, labai smagu matyti susirinkusią gausią auditoriją. Labai smagu matyti svečią, prie jo dar grįšiu. Čia pokalbė apie įvairovę, kuriuose mes kalbamės ramiai, kalbamės be pykčio ir svarbiausia, kalbamės įdomiai. O kad pokalbis būtų įdomus, reikalingas įdomus svečias ir, kaip sakiau, būtinai prie jo sugrįšiu. Ir šiandien pas mus svečiuose, net nežinau, fotografas, gamtos fotografas, gamtininkas ir verslininkas. Marius Čepulis. Sveikas, Mariu. Sveikas, gyvas. Sveiki, gyvi. Jeigu gali truputėlį garsiau, kad visi aparatai gaudytų garsus. Mes taip pat esame gyvai Facebook'e. Aš labai tikiuosi, kad transliacija vyksta. Na, o jeigu nevyksta, transliacija visada bus galima po poros dienų pasižiūrėti tinkle YouTube, kur mes kol kas ir laikomės. Tai, Mariau, sveikas, pirmiausia atvykęs į Mykolo Romerio universitetą. Ar pirmą kartą čia? Taip. Aha. Kaip manai, kokie paukščiai pas mus veisiasi? Nuo paukščių ar paukštyčių pradėti? Gal nuo paukščių. O, gerai. Tai taip, veisiasi žvirbliai, zylės, geniai. O kas nors turės? Nėra pas jis nieko toraus. Nu, gerai, dar bet čia miškelis. Čia yra meleta viena, žinau tiksliai. Yra stirna. O kodėl viena? Nes jos pat dvini laksto. Yra kranklys, koks varna. Kuosa. Meletos jos kaip jos vienišės? Ne, žiemą jos po vieną laksto, vasarą jau lakstys dviesi. Bet jos biškį toliau gyvena. Aha. Aš čia nefotografuoju pas jūs, čia nieko gero nėra. O tai apskritai, kaip tas, čia hobis fotografija paukščių? Visiškai, absoliučiai taip. Gal hobis perinantis į lygą ir tokia jau rimta stadija. O kad žmogus susirgtų paukščių fotografavimo lygą, ar jį turi genys bakstelėti, ar kažkas kito turi atsitikti? Manau, kad turi jau gimti toks truputėlį keistai išnešiotas. Tai nuo pirmų dienų gaudydavai vištas ir ne, statydavai prieš fotoaparatą? Gal ne, aš fotografuoti pradėjau biškį vėliau, nes tais laikais, kai gimiau, dar nebuvo tokių normalių fotoaparatų. O visų pirma, tai domėjimasis gamta prasidėjo nuo kūdikystės. Mano pats pirmas atsiminimas yra ne mama, ne tėtis, ne močiutė, ne dar kažkas tai, o kaip mane pasodino ant lovos, aš sėdžiu, dar vaikščiot nemokėjau ir ten buvo pilnas bliūdas vėžių ir tie vėžiai iš to bliūdo visur lipo ir man buvo labai baisu. Paskui, sakau, kaip kirmėlė ropoja per žolę, stirna bėga per pievą. Tarp kitko, tokią nuotrauką norėčiau padaryti, dar nesu padaręs. Rasota pieva ir stirna atbėga. Ir tai yra vienas iš pirmųjų prisiminimų. O tai tave tėvai pievoj buvo palikę? Ar? Dažnai palikdavo. Nes kai grėbdavo šieną, pavyzdžiui, aš pas močiutę gyvendavo, grėbdavo šieną, pastatydavo kur nors vidury pievos. Ir aš ten sėdėdavau. Jeigu matėt ukrainiečių multiką ten su muse, kur skraidė ne, ir burna įkrito, tai va, labai panašiai būdavo. Tik vilkas manęs negaudė ir nenešiojo. O tarkim, na, tai čia tokia natūrali ta jausena su gamta, ar ne? O paskui domėjaisi tu, kiek suprantu, profesionalus ornitologas, esi tu baigęs gamtos mokslus? Taip, aš paskui pradėjau domėtis paukščiais, tai nuo 7 klasės. Ir tada jau rimtai pradėjau domėtis. Tai, tai vis dėlto nuo paukštyčių? Nuo paukštyčių. Visiškai nuo paukštyčių, nuo mėlynosios zylės paukštytės. Ir nuo jos pradėjau norėjau sužinoti, kas tie paukščiai, kokie jie yra, kokie, iš viso, kodėl jie tokie gražūs, kodėl aš jų anksčiau niekada nemačiau, tai yra mačiau, bet nežinojau, ką matau. Tai pradėjau rašyti dienoraštį, pradėjau bėgti iš pamokų į... Ai, tėvai žiūri. tai dabar jau atleis, aš manau. Pradėjau bėgti iš pamokų, kad galėčiau sužieduoti paukščius kažkur tai parke, Šiaulių parke, žinojau kiekvieną lizdą, vedžiau dienoraštį, kur kokią dieną, ką mačiau. Paskui pamečiau tą dienoraštį, kad dabar labai gailiuosi iš tikrųjų. Ten buvo bent 4 metų duomenis. Ir paskui įstojau universitetą ir taip toliau. Ar tiesa, kad zylės plėšios? Jo, viena zylė gali užpulti. Tapsime, neplėšrių paukščių yra viso labai mažai. Gulbė, sakykime, kokia nors žasis, kurios sėdo beveik vien žolė. Bet zylės, tai nu, vabželėsiai, tai vien iš didžiausių plėšrūnų. Nu, neskaitant to, kad viena zylė gali užpulti kitą zylę ir iškapoti į smegenis, bet tai čia juokas.
O ta baisi papūga, kurią buvai įdėjęs į savo Facebooką, jinai tikrai ten iš avių gyvą mėsą lesa? Taip. Ir tausiu... Atskrisdavo burys papūgų, atsitūpdavo ant avių ir pradėdavo lėsti, ant nugaros pradėdavo lėsti mėsą, gadindavo kailį, nu, gadindavo pačios avis kažkiek, tai gyvūs nesuvalgydavo, bet ūkininkai už tai labai jų nekentė ir pradėjo jas naikinti, šaudyti. Čia, ir... Nu jo, į Zelandiją, čia ne Lietuvoje, nebijok. Ir tau jauku bendrauti su tokiais, taip sakant, padarais, kurie taigi, ten... Taigi yra normalu. Taigi gamtoje nieko nenormalaus nėra. Viskas, kas nenormalu, yra čia mūsų pasaulyje. Žmonių, ta prasme. O gamtoje taip turi būti. Zyliai reikia smegenų, jinai valgo smegenis. Papūgai reikia mėsos, jinai valgo mėsą. Bet to zylės, jos, jom reikia tų smegenų? Aš nežinau. Jos... Taip, ta prasme, kodėl nėra ištirta iš tikrųjų iki galo, kodėl ten lesa tas smegenis, kodėl užpuola tą paukštį. Bet kad reikia baltymų, tai faktas. Genys irgi atrodo gražus paukštelis, o ne? Jis išlėsa iš jauniklius užkapoja, kiaušinius išlėsa, voverės jauniklius išima iš žizdų, ta prasme, valgo. Nu, gyvūnam reikia baltymų, tai jie pasiima juos, kai reikia. Tai čia, kadangi paukščiai iš dinozaurų išsivystė, ne, tai visas tas toksai. O beje, tu turbūt skaitėjai tas naujausias teorijas, kad greičiausiai, kad dinozaurai vis dėlto buvo ne šiaip ten driežai, bet plunksnuoti. Tai paskui jie atsirado ir plunksnuoti, visokių gi buvo. Taip, ta, kur buvo gintarės surastas, ne? Aha, kai tokia buvo informacija. Na gerai, o... Bet tu taip pat kažką veiki su metalu, ar ne? Ar veikiai? Jo, kai aš buvau pirmam kursio universiteto, tai buvo mano plaukai iki čia. Aš buvau juodas metalistas. Va, man ir pasidarė įdomu, koks metalas labiausiai patinka? Lengvas. Niekada nebuvo visokių tenai trešų gerbėjas. Buvo metalika, aišku. Nothing else matter. Viskas. Na gerai, tai o paskui, bet tai kažkaip, nežinau, nu, prekiauto metalu ar čia? Nu tai, žinot, kiek fotoaparatai kainuoja. Ne, pirmam kurse aš dirbau universitete, ekologijos institute dirbau, ta prasme, tyrinėjau gamtą ir taip toliau, o paskui, kai jau atsirado šeimos vaikai, reikėjo juos maitinti tada į šeimos biznį, pasidaviau ir pradėjau dirbti jau su Kaip šeima. Suderinti metalą ir paukščius? Sunku. Sunku. Labai sunku. Ta prasme, taip, tu turi turėti laisvą laiko, tu turi galimybę nedirbti, kada nori ir kada gali. Aišku, ne visada taip išeina, bet vis tiek turi tokią galimybę turėti. Kitaip, no, nors įmanoma, aišku, vasarą tai labai lengvai, nes fotografijos yra, ta prasme, dienotvarkė mano yra vasara. Nuo dviejų nakties išvažiuoji, atsikeli, važiuoji fotografuoti. Pats fotografijos pikas, jeigu ten... Vabžiai būna nuo 4 iki 5, tai, sakykime, gyvūnai būna nuo kokių 5 iki 8 maksimum. Nu, tai jau gali paskui važiuoti į darbą, padirbėti. O kur jie paskui slepiasi po 8? Paskui šviesa nebegraži. A, štai kaip vadinasi, dar svarbu ne tik gyvūną surasti, bet taip pat padaryti, kad tai būtų labai gražu. Tai vat, svarbiausias dalykas yra, gyvūną surasti nėra sunku, bet jį gražioj norimoj vietoj nufotografuoti yra... Vat visas darbas ten ir prasideda. Nes surasti gyvūną yra fotomedžioklė. Nufotografuoti gyvūną yra fotografija. Aha, tai vadinasi, nesi fotomedžiotojas, o labiau esi fotomenininkas. Aš norėčiau tokį būti ir stengiasi tokį būti. Nes visų pirma, visi, kad pradeda fotografuoti, jie yra visų pirma fotomedžiotojai. Jie medžioja, pamato paukštį, nufotografuoja, va, nufotografuoja paukštį. Bet kad jį gražiai padaryti, kad jį, nes nuotrauką gražią daro, kas fonas visų pirma. Aplinka, o tą gražią aplinką surasti ir įvilioti tą paukštį, tą aplinką ar ten žvėrį, tai yra pats sudėtingiausias darbas. O kaip jį vilioja? Čiu, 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 čiu. Ar ne? Ir ateina. Elnių kvieslių čempionatai. Taip, ir šito bandžiau, ir šiemet bandžiau, ir pavyko, ir kalbėjausi. Oi, ne, ten aš sužimčiau, net nepraeičiau atrankos. Aš baubiu kaip jaunas elniukas, o reikia baubti kaip geram patinui. Iš manęs gero patino nebus. Elniau, ta prasme. O tarkim, būtent dabar sakei, kad pradžioj priklausomai nuo paros meto skirtingi gyvūnai fotografuojasi, pavyzdžiui, taip ar ne. Tai pradžioj yra vabzdžiai, tai bet tamsu antrą ryto dar vis. Nu, antrą ryto tu važiuoji kažkur, tai ne, bet ten gali fotkinti naktinius visokius gyvūnus. Bet vabzdžiai ryte fotografuojami todėl, kad jie tada ir miega.
jie nejuda. Jie nebėga nuo tavęs. Ir tada gali juos pasimti, kelnoti, kur nori, pasiemi drugelius, įdedi ant piršto, nusineši angelytės, nufotografuoji, nusineši gražesnį foną, padedi ir taip toliau. Bet tai netikra. Ne, tai yra beveik tikra. Jisai drugelis miega, jis pabunda tik ant kitos gėlės ir viskas. O, kur aš atsidūriu. O jeigu šita netikra būdavo anksčiau. Anksčiau kaip darydavo? Užšaldydavo tą drugelį, įdeda į kamerą, užšaldo ir tada jau nešasi kur nori. Tada nereikia keltis ketvirtą ryto, nereikia ten nervuotis. Apipurškiai glicerinu. Tada drugelis būna gražiai su lašeliais glicerinu, jisai nudvesia iš karto ir nejuda visiškai. Ir tu gali fotkinti kiek nori. Taip negalima daryti. Taip niekas nebedarosi, ir jeigu kas nors taip daro, gauna per galvą. Tai va. Na gerai, tai pradė nuo vabzdžių vadinasi, kuriuos nešioji, dėlioji, taip, dabar elnio tu nenuneši. Ne? Tai... Gal ne visai, jeigu pasirinki vabzdžius, tai viskas, ta diena sugadinta, tai yra tu fotkini ir toliau fotkini vabzdžius, nes persipina tie laikai ir jeigu iš tikrųjų ką užsiemi, tą dieną tu tą ir dirbi. Negali fotkinti vabzdžius, paskui pamatai elnio, fotkinti elnio, nors kartais tai būna, bet retai. O elnio taip, elnio nenusineši, elnio susirandi gražią vietą ir lauki. Kol jis ateis. Tikėsi, kad jis ateis. Arba susirandi elnę ir tada žinai visas vietas, pro kurias jis gali praeiti ir lauki tose vietose. Tai labai daug žinoti reikia iš tikrųjų. Va, bet ir šitas klausimas man labai įdomu. Pasiruošimas misijai. Ką tu veiki, kai dabar sakai, važiuosi fotografuoti vandeninio strazdo, taip? Turbūt. Tai papasakok, ką reiškia važiuoti fotografuoti vandeninio strazdo. Reiškia, reikia žinoti, kur tas vandeninis strazdas yra. Dabar jis yra Švėkšnoje. Švėkšnoje? Bet jeigu aš dabar pasakysiu, tai visi važiuos ten įfotografuoti. Ne? Jis yra Vilniuje, Neries upėje, prie Antakalnio 69, kažkur toj vietoj. Tai važiuokit visi tenai. O Švėkšnoje nieko nėra. Tai, bet prie Švėkšnos nelabai yra upė, nu kas ten šitą? Tai vat būtent, kad vandeniniai, ne, šiaip vandeniniai strazdai dažnai būna ir Vilniuje, būna prie Malūno, to prie Virkių parko, taip. Jam reikia sraunaus upeliuko, neužšalančio, ir viskas, būna prie Belmonto, atskrenda, būna Bražuoliai, būna Neries regioninio parke, ten upelėse, dūkštai, tai ko į tą Švėkšną trenktis, 300 km? Todėl, kada žinau tiksliai, kad ten yra, ir žinau, kokia ten yra aplinka, ir žinau, kad ten dar galima ir kitų paukščių pagauti, ne vien tik tai šitą strazdą. Ir be to aš išbraidęs esu ir tiksliai žinau, kur kokį gylį ir taip toliau, nes ten paprastai fotografija vyksta, tu užsimauni batus, brendi upelį ir žiemą braidai ir bandai prislinkti prie to strazdo, kol jisai ten maitinasi, kol jis nardo ir viskas. Tai po vandeniu fotografuosi? Ne, jisai bus po vandeniu, kartais iškils iš vandens. Aš aišku noriu jį po vandeniu nufotografuoti. Čia būtų, nu kažkada aš tai padarysiu, bet tam reikia jau daug didesnio pasiruošimo. Na gerai, o kaip tu išsiaiškini, kad tas strazdas būtent Švėkšniškis, žodžiu, vat, vėlgi sakau, pasiruošimas misijai, na tu žinai, kad jisai ten, iš kur tu žinai, kas tau sakė? Tai jau daug metų jisai ten yra, šiemet jau buvo ten nufotografuotas, jau jis buvo netgi pagautas ir sužieduotas, ir ne vienas jisai ten gyvena. Ne, tu. Ne, bet aš sakau, formos yra informacija, ta prasme. Jūsų daug tokių strazdų medžiotojų, tiksliau fotografuotojų? Ornitologų visų pirma yra daug, kurie skelbia informaciją, kur pamatė, kur kokį paukštį. Aš pats skelbiu informaciją, kur pamatau kokį nors retesnį paukštį ir ta informacija dalinamės ir tada važiuojam. O čia retesnis paukštis? Jo, jisai žiemais netoks retas, bet jis įdomus svečias yra. Šiaip kiekvieną dieną jo nepamatysit. O jo arealas tikrasis? Nebūtinai šiaurė kalnų upės gali būti pietų Europoje ir šiaurinis kraštas. Tai jisai čia atskrenda žiemoti? Ar jo, čia yra vasaroti atskrenda. Ai, vasaroti? Jo, čia vasara dabar. Tūsinasi, o šildas. Žiema jam kur? Žiema labiau šiaurės kraštuose, nu tundroje ten. Kur daugiau tokių, jam iš tikrųjų reikia labiau sraunių upeliukų. O ne bet tokių kaip pas mus. Upeliukų nelabai yra. Nu, yra. Yra. Norvegijoje ten visokiosi. Aha. Na gerai, tai dabar tu gauni tą informaciją, toliau įrangą atitaikai? Ja, toliau, ne, įrangą tai atitaikyta, viskas pasiėmė. Aišku, galvoju, ką darysi. Jeigu man reikės bristi, tada aš imu britkelnes, jeigu man reikės ten gulėti, aš imu slėptuves. Dažniausiai jos mano mašinoje visos yra. Ir kokias maskuotės bus reikalingos, fotoaparatas, ką aš laikysiu, kaip aš laikysiu tą fotoaparatą, ar bus viena kojas, ar trikojas, ar taip toliau. Ir tada viską susirinku ir... Ir kaip tu dabar slėpsies nuo to strazdo? Nu, žiūrėsiu, gal reikės linkti, gal reikės šliaušti. Nu, jau tada jau žiūriu vietoj nuvažiavęs aplinkybė. Jo, nu, nedugnu, bet ant sniego krašto parkritęs. Ten jau. Žiūrint, ką aš norėsiu padaryti su juo. Ir kaip jisai dar elgsis, nes vėlgi
paukščiai, šiaip visi paukščiai, jeigu tu nori nufotografuoti kažkokią rūšį, tai reiškia, kad toje pavyks nufotografuoti. Ar kiekvienas individas elgiasi skirtingai. Ir vienas nori fotografuotis, kitas nenori fotografuotis. Jeigu pamatai, kad paukštis nenori fotografuotis, tai tu prie jo nelenti, nes jis nenorės niekada. Neprisipratinsi. Tai tiesiog tada susirandi tą, kurio norisi ir tada su juo dirbis. Bet va tas nori, nenori, žodžiu, baikštus paukštis arba drąsus paukštis? Taip, arba jisai nori ten laksto aplinkui tave ir nekreipia dėmesio, arba vos tik tai pamatys, kad bėga. Bet čia jau yra individuali paukščio savybė, čia, taip, čia taip, nerušies. Čia nerušies. Tai vadinasi, tau reikia ne tik susirasti paukštį, bet dar žinoti, kokios jo individualios charakterio savybės. Jo, tą vietą jau pamatai. Ir tai irgi dalinate su ornitologai šitą informaciją, kad Švėkšnoje vandeniniai strazdai laukia fotografų. Dabar tai jau viskas ten tikrai visi važiuos. Nėra Švėkšno Vilniui. Na gerai, Vilniuje strazdai laukia fotografų. Jo. Aha. O tai daug jūsų tokių... Trenktų. Aha. Tarkim. Yra nemažai. Prišalančių. Prišalančių yra nemažai. Yra, nu, ant poros rankų pirštų galima būtų suskaičiuoti tokius tikrai trenktus, bet apie poro šimtų yra, kurie iš tikrųjų laksto pamiškus. Galbūt net tiek plačiai užsiema, kiek, pavyzdžiui, aš, ne? Kažkokie konkretis rytis, peizažai vienas, kitas paukščiai, kitas žvėris, kitas vabžiai vien tik tai. Bet, jo, yra. Bet gerai, o prasmė, na gerai, pagavai vandeninį, tik jau ne pagavai, o nufotografavai vandeninį strazdą, kas toliau? Gerai, įkėlė į Facebooką, taip? Taip. Na, o dar? Tai visiems parodai yra vandeninis strazdas. Aha. Visi sako, o, kaip faina. Mes tada... nežinom, kad toks yra. Ja, žmonės sužino. Nu, iš tikrųjų, mano misija, dėl to visos tos klajonės ir atsirado, ne, tai šviesti žmonės. Parodyti, kokia ta gamta yra, kas joje dedasi, nes ne visi turi galimybių pamatyti ir ne visi mato. Tai pats pagrindinis tikslas, nes šiaip iki, kai aš fotografuoju 7 metus, tai man po kokių 3 metų atėjo tokia depresija, kad aš nelabai, iš tikrųjų, nelabai tikslo yra fotografuoti. Nu, fotografuoju dėl savęs, vien tik tai tam, kad patenkinti kažkokiu tai medžiotojo instinktą, nes visi, kurie fotografuoja, pirmas dalykas yra medžiotojo instinktas, turi minį žvėris, ne žmonės. O po to jau prasidėjo ieškai prasmės kažkokios, tai ar tu nori kažką tai rimčiau padaryti, ar tu dar kažką tai, tai vat, mano misija yra švietimas. Vadinasi, esi toksai, net negaliu pasakyti laisvai samdomas, esi toks nesamdomas švietėjas gamtos enciklopedistas. Nu, gal ne enciklopedistas, bet jo. Ir, bet tai ne tik paukščiai, kiek suprantu, tu labai labai plačiai, visą gyvūniją. Absoliučiai visą. Išskyrus, kirminus, net ir kirminus. Net ir kirminus. Nu, kažkaip nepamenu. Gal koks gražiausias kirminas tau yra nufotografuota? Žiūrint, ką vadini kirminu, nes matai, kai aš biologas galiu iš karto prisikabinti. Aš suprantu. Ar tau kirminas yra sliekas, ar skiridė? Sliekas yra... Žiedotai kirmelė. Taip, žiedotai kirmelė, taip. Jo, tai... Aišku, dėlės yra gražia, nu, bet jos nekirminai. O kas yra dėlės? Ką aš žinau. Tikrai nekirminės dėlės. Neprisimenu. Bijau dabar pasakysiu, biologijos mano mokytojai, profesoriai, kai duos per galvą. Tai nesakysiu. Bet dėlės ką, apskritai gražus tas aišku, tas medicininė dėlė, matėt kada? Mačiau, žinoma. Labai labai fainas padaras. Labai gražus. Nu, taip, ypač nuo kojo gerai plešas. Ne, šiaip visokių dėlių yra labai gražių. Ir dėlių yra įlipati vandenį, tu jūs ant jų mindot, jų yra pilna, ant kiekvieno augalėlio, absoliučiai visur. Ir jų yra mažyčių, ir, o, grožės nesvietiškas. Apsiva kada nors fotografavai? Suaugusia, išlipusia, bet ne vandenį. Išlipusia tai ta, kuris skraido, taip, ne? O vandenį fotografuosiu. Jo, ir fotografuoju iš tikrųjų, bet nieko nesigavo. Ten buvo iš akmeninių pasidarius tokį namelį labai gražų. Minėjai medžiotojo instinktas gaudyti tuos gyvūnus. Mhm. O kodėl netikra medžioklė? Ir apskritai, kaip žiūri į tikrąją medžioklę? Sporto, žindynės? Patinka medžioklė. Jokauju. Gerai, apie tikrą medžioklę, čia galima šnekėti dar kokias 5-6 valandas, tik pasakysiu taip, man nepatinka ta medžioklė, kur yra dabar ir tos visos tradicijos, kurios yra dabar, nes kai kurios jau iš visiškai atgyvenusios ir nereikalingos. Manau, kad medžioklė yra... Pavyzdžiui, to jau gali truputėlį, kad suprastume, kas tos tradicijos. Pavyzdžiui, paukščių medžioklė Huberto dienos šventė, kai atsiveža fazanus į Lietuvą, nusipirkė iš Lenkų fermerių,
Ne, paleidžia į miškelį, paskui juos išpiškina, ten kažkurie dar laksto, paskui jie išdvėsia po kiek laiko, nes jie Lietuvoje biški per šalta, arba išgyvena, bet nesivysia. Tai va, ir čia skaitosi, kad jie atšventė šventę, tai man tokie dalykai nepatinka ir aš manau, kad tokie neturėtų būti, nes visiškai jokios prasmės nėra, ta prasme, absoliučiai. O medžioklės prasme tai yra, medžiotojai turi pakeisti plėšrūnus, nes mes esam žmonės išnaikinę, vat, visi jūs, kurie čia sėdėt, mes esam išnaikinę tos plėšrūnus, dėl ne to, kad iššaudė ir taip toliau. Mes užimėm jų vietas, išskirtom miškus ir taip toliau, ir kuo toliau, tuo labiau tai darysim. Ir ten plėšrūnai tiesiog tose vietose nebegali gyventi, ten turi gyventi medžiotojai, kurie tiesiog reguliuotų tų gyvūnų skaičių, jeigu ten atsiranda per daug ir taip toliau, nes to nebedaro plėšrūnai. Tai vienintelė medžiotojų misija būtų turė, tokia. Visos kitos pramoginės medžioklės, kai važiuojate į Afriką šaudyti dėl trofėjų, dėl dar kažko, tai aš manau, kad tai yra visiškai nesąmonė. O dabar, kur diskusijos, kad Lietuvoje yra per daug vilkų, tu kuriai pusėje už vilkus? Ar aš žinau, kiek yra vilkų ir žinau, kad jų yra tiek, kiek reikia ir jų galėtų būti daugiau, iš tikrųjų. Ką daryti sutikus vilką? Džiaugtis, šokti iš laimės. Wow! Vilkas! Kažin ką dary dar? Nežinau, kažkas, žinau, yra skambinę 112, sakė, sutikau vilką, galbūt mane su jais. Man skambink, skambinkit čia puliui. Telefoną paskui parašysiu. Kalbant apie Lietuvos gamtos įvairovę bendrai, ji lyginant su kitom valstybėm, na, apskritai, tu tik Lietuvoje fotografuoji, ar visgi vyksta ir kitur, bent jau klientų? Jeigu aš kažkur tai keliauju, aš ir fotografuoju ir tenai, ir kitose šalyse, ir Šiaurės Europoje, ir Kuboje buvau, ir Peru, ir dar daug šalių kažkur tai, bet, aišku, Lietuvoje yra fainiausia, todėl kad čia daugiausiai žinau. Vienas dalykas. Ir ta įvairovė yra labai labai didelė, tik tai mes jos nematom. Vis dar didelė. Žiauriai didelė. Situacija dar pakenčiama, nėra taip, kaip sakoma, kad dviem trečdaliam rūšių grėsia išnykimas. Lietuvos dviem trečdaliam rūšių tikrai negrėsia išnykimas, bet pasaulio dviem trečdaliam rūšių grėsia išnykimas. O vien Lietuvoj, ką mes fotografuojam, vien ką aš fotografuoju, rodau, tai ten elnės, stirna, šerna, stumbras, ne? Kartais lapė koks ir kiškis, bet vien kol nufotografuoti kiek 16 ar 17 rūšių šikšnosparnių, keletą rūšių pelių, miegapelių, visokių šermonėlių, žebenkščių, kiaunių ir taip toliau, taip toliau. Ten visas pasaulis, mes jų net nežinom, kaip jis yra. Tai ten galima dirbtis metų metus ir tu visko nepadarysi. O tarkim, ta kokia Baltarusija, Belovežo gyre? Visi kiti. Tai aišku, ten yra gražu, ten yra faina ir jeigu norit nufotografuoti vilką, nuvažiuojate į Baltarusiją, susitarė, jums paleidžia vilkus ir jūs fotografuojate juos, jie ten laksto šalia. Ir... Bet čia neįdomu, jeigu paleidžia. Aišku, neįdomu. Arba norit nuvažiuoti į Suomiją, susimokat pinigų, pasodina jūs į namelį, ten ateina meškos, ateina vilkai, kartais kartu vienas šalia kito ateina ir vėlgi jie ten pripratinti fotografuojate. Nufotografuoti nėra sudėtinga, padaryti kadrą. Pačiam surasti ir nufotografuoti yra truputėlį įdomiau ir sudėtingiau. Iš ko mokaisi fotografuoti, ar kažkokius profesionalius fotografijos kursus esi baigęs, ar tiesiog turi akį iš prigimties gerą ir tobulini save po žingsnį? Aišku, galiu pasakyti, kad tobulinu save. Ne, iš tikrųjų, nebaigiau aš jokių kursų, aš esu visiškai savo mokslis. Tiesiog kažkada pamačiau vieno fotografo nuotrauką, ten buvo dančiasnapis pagavę žuvį ir man pasirodė, kaip jis tokią ryškę nuotrauką padaro, kaip jam taip gavosi. Ir tada pradėjau žiūrėti visus internetus, kokios tik įmanoma, knygas pirktis, skaityti, domėtis, bandyti. Tada susipažinau su kitais fotografais ir labai daug jie man padėjo. Žmonės, iš kurių aš mokiausi, tai ir dabar dar mokausi iš kitų, ypač žvėrių fotografų. Kas bendro tarp dančiasnapio ir ančiasnapio? Snapis galūnė. Dančiasnapis. Norėtum, bet Australijai pofotografuoti. Na, prašau, jeigu jums. Dančiasnapis paukštis, kuris peri prezidentūrų ir laksto su dančiasnapiukais ir prezidentės paskui kėmė visi suvažiavę fotografai fotografuoja juos, nes tai labai faina. O ančiasnapis sėdi Australijoje. Ir norėtum, pavyzdžiui, Australijoje pofotografuoti tos pačius ančiasnapis? Aišku, norėčiau. Aišku, norėčiau. Kodėl? Ne, labiau Naujojo Zelandijoje norėčiau ten palakstyti. Kodėl? Na, nes ten ta durna papuga gyvena. Ta piktoja, kurią labai tau rūpia. O tau
yra taip, kad tu pamatai arba paskaitai apie kažkokį gyvūną ir nusprendai, kad va šitą aš turiu nufotografuoti. Jo, yra. Yra, pavyzdžiui, noriu nufotografuoti baltą lapę, noriu nufotografuoti baltą kiškį, noriu nufotografuoti baltą danielių, bet šitą aš galiu Lietuvoje padaryti. O baltą kiškį ir baltą lapę Lietuvoje biškį sunkiau bus padaryti. O kodėl baltą kiškį, taigi sako, žiemą kiškučiai yra... pakeičia kailį? Ne, žiemą nekeičia kiškučiai. Gerai. O, kiškučiai, prašau, kiškučiai keičia žiemą kailį, bet Lietuvoje yra dvi kiškių rūšys. Vienas yra pilkasis kiškis, kitas yra baltasis kiškis. Ir baltasis kiškis žiemą visiškai baltas, su juodais ausų galiukais, o pilkasis kiškis pilkas ir toliau lieka. Tik tai tiek, kad ar nors vienas yra matęs žiemą padarytą kiškio nuotrauką Lietuvoje. Man atrodo, net nėra tokios. Nes kiškiai žiemą ir jūs nesat matę, esat matę kiškinį bent mašinų šviesoje, kai išbėga, ne, naktį, vakarais. Todėl, kad jie būtent žiemą jie laksto vakarais, naktim ir juos nufotografuoti yra labai sunku. Ir va tokių paprastų gyvūnų, kurių atrodo, nu kas čia yra, va, kiškį žiemą nufotografuoti. Nėra jų. Surasti, ta prasme, yra, bet surasti jie miega dažniausiai ir surasti juos yra pakankamai sudėtinga. Galima, bet sudėtinga. Taip, arba šarna. Tai užduotis? Šarna? Taip, žiemą arba šarna sunku surasti? Ne, patina šarna. Ne patelė, ne jauniklius, kuris dažniausiai fotografuoju, bet šarna normalu su gero miltim. Čia yra daug sudėtingiau negu ką nors lūšį. Geros siltis, tai... Nu, tokios riebės. O kodėl sunku surasti? Todėl, kad jie slepiasi, todėl, kad jie nesirodo, todėl, kad jie gudrus padarai yra, todėl, kad jie nelenda į atviras vietas, o visus kitus šernus nėra ką veik nufotkinti. Gerai, o tai tada, na, kadangi jau visgi šiek tiek apie elgsenas gyvūnų pradėjo kalbėti, o kodėl jie slepiasi? Nu, todėl, kad bijo, todėl, kad yra atsargus. Elnio patina lygiai taip pat vasarą arba šiaip nerujos metu nufotografuoti gražą elnio patiną yra pakankamai sudėtinga, nes labai jautrus gyvūnai. Jie nelenda į atviras vietas, o nufotografuoti vėlgi į mišką tu neįsibrausi, kad nufotografuoti žvėrį. Tai prasme, jie tave išgirs ir pabėgs ir tu net nepamatysi, kad jis ten buvo. Sėdė tankmėje, ten, kur jau pats savo silindo su savo tais ragais. Ne. Tai žmogui ten įlysti ir pabandyti kažką padaryti labai sudėtinga. O yra tokių, kurie bando? Tarp... Aišku, yra. Visų pirma, bando su visom tom stacionariom kamerom, kurios fiksuoja žvėrių judesius. Vienas dalykas, kitas dalykas, jau, kai jau tu žinai tiksliai jų pėdas. Iš tikrųjų, tu turi gyventi miške. Tu turi pajusti miško ritmą, tu turi jausti, kur ta žvėris būna ir taip toliau, tada yra šansų. Tai čia jau tada prasideda tokia pėdsekedystė. Pėdsekystė. Pėdsekedystė, jo. Pėdsekystė. O pats skiri pėdsakus? Nelabai gerai, bet... Bet jo, aš negaliu atskirti, kai ten būna žmonės, kurie pamato, o čia 3 metų patelė praėjo su viena koja kliša ir ką žinau. Bet yra tokių žmonių iš tikrųjų, kurie nustato amžių pagal pėdas ir taip toliau. Ten, o čia patinas praėjo, nes pėdos galiukas biškiai bukesnis negu... Ir jis tą pėdos galiuką... Sniege, kur pamatyti reikia, aš pamatau, o pėdą, tai gerai. Ne, aš skiriu stirną, skiriu elnę, skiriu ten šernus, skiriu lūšį, vilką, ten galiu atskirti. Nors, jeigu aišku, būtų daug šunų pėdsukų ir vilkų, neatskirčiau, nes labai sunkiai atskiriasi. Bet lapės pėdas, ten barsuko pėdas. O lengviausia, barsuko pėdas, o nieko nesumišys. Nes palauk, 3 pirštai? Ne, ten nagai tokie labai daug nagų. Tai, plėšrus, o barsuką esi nufotografavęs? Ja, barsukas labai lengva. Žinai, kur yra urvas. Ateini iš vakaro, 8 valandą barsukas išlenda, jį nufotografuoji, įsilenda ir viskas. O kodėl 8 valandą? Nežinau, aš kiek fotografuoju vieną barsuką, tai jis visada 8 valandą lenda lauką. Aš net ateidavau, laikrodį galėdavau nusistatyti. 59, 8. O, labas. O jis tave pamato ir lenda atgal? Ne, ne, dažniausiai nemato, dažniausiai stengiuosi taip, kad nepamatytų, nu, neužuostų, nes jie šiaip nemato, jie taip priežlybė yra. Bet labai gerai užuodžia. Štai pirmai iškišo nosį ir pusę valandos uodžia. Kas aplinkui dedasi, o paskui išlenda ir jau tada jau duodasi. O kurmį įmanoma nufotografuoti? Įmanoma, jie vasarą išlenda, pavasarį išlenda ir pradeda ten tuoktis ir lakstyti po žemę. Tai va tuo momentu įmanoma. Virš žemės kitaip tai? Jo, jo. Nesat matę? Kai eini mišku ir pradeda lapis vienas paskui kitą. Aš maniau poltergeistas. ne, ten kurmis. Kurmių tuktuvėse, ne? Jo. Kai kurmiai gainiosi vienas kitą. Aišku, norėčiau nufotografuoti tą vaizdą, kaip būna filmukose, kai kurmis išrausia žemę ir išlenda pasižiūrėti į saulę. Aišku, to niekada nebus, bet... Bet yra fotografų, kurie užsiema tokiais dalykais, rausia... No, iš tikrųjų, ne, ten yra padarytos fotografijos, tai yra jie
stikliniam akvariume apgyvendina, rausia, taip pasime, prideda ten daug žemių, ten įkišia tą kurmį ir ta kurmis ten laksto ir jį ten fotografuoja ir taip toliau. Jau kitaip nelabai padarysi. Kokį gyvūną labiausiai dabar iš Lietuvoje gyvenančių norėtum nufotografuoti? Be vandens strazdo, kuris jau... Tetervino tuoktuvės norėčiau nufotografuoti. Jos vyksta ten, kurioje ten gyrė dabar? Ne kurtinių, tetervino. Tetervino vyksta pelkėse. Jų iš tikrųjų labai smarkiai sumažėjo, jeigu anksčiau jų vykdavo labai daug ir gausios jų būdavo, tai dabar jų beveik nebėra. Ir tiesa, kad tai yra miškinės vištos, ar ne? Ne visai, pelkinės vištos. Pelkinės vištos. Ja, pelkinės vištos. Miškinės vištos yra jarubės, o miškiniai kalakutai yra kurtiniai, o tetervinai tokie pelkiniai padarai. Pelkėse sėdi. Tai va, jų toktuvės nori nufotkinti ir kita gyvūna, kurį nori nufotkinti, yra žiurkė. Plačiau. Nu, tiesiog, tai aš nesu padaręs, žiūrkė šiaip yra labai fainas padaras, labai protingas padaras, kai anksčiau visokios sanitarinės normas buvo lengvesnės, tai tų žiūrkių pilna visur lakstydavo. Atsimenu, mes iš mokyklos išeidavom žaisti kiemą, ratelius susikybę rankom lakstyti, ne, tai žiūrkės tokio dydžio lakstydavo, arba tokio, nežinau, kas ten. Sienam laipėdavo ir niekas ten nekreipdavo dėmesį į žmonės. Tai nuo to laiko daug vandens nutekėjo ir dabar jos tokios nebelaksto, bet aš vis tiek jas noriu pagauti ir nufotkinti. O tai sunku žiūrkį nufotografuoti? Kai žinai iš tikrųjų, kur yra, kur jų galima rasti, tai nėra. Visų pirma, visa esmė yra žinios. Sužinot, kur jų yra ir viskas. Aš jau tikiu, kad man rytoj jau gausiu 20 žinučių, kur žiūrkės gyvena. Ar įmanoma iš fotografijos pragyvent, ar galvojate, kiek suprantu, mesti metalą ir pereiti vien tik prie fotografijos? Negaliu dabar sakyti, kad mesti metalą, nes mane žiūri ir mato ir paskui prisidės visokia suirutė. Jo. Tai iš gamtos fotografijos konkrečiai pragyventi, negaliu sakyti, kad neįmanoma. Sunku, bet įmanoma. Lietuvoje truputėlį mažesnė rinka yra, užsienė labai lengva. Jeigu esi geras fotografas ir tuo labai užsiėmi smarkiai, nu ten su leidyba jau turėtum užsiimti ir taip toliau. O iš vestuvių fotografijų labai lengva užsiimti. Pragyventi. Tai irgi tam tikra gyvūnų fotografijos rūšis, ar ne? Nu, ne. Žmonių toktuvės. To įgausi. Nuo ko? Nuo vestuvių fotografų. Ir nuo visų kitų žmonių. Aš čia gal jiems. Ar kada nors rasim Čepulio nuotrauką National Geography žurnale? Na, nelabai turiu tokio tikslo. Kad būtų šlovė. Būtent... Aš prasim... Lietuvos gamta visam pasauliui. Sakyti. Tada taip. Tada gerai. Nes nėra mano tikslas kažkokiam tai vat, žurnale atsispausdinti, kad vien dėl to, kad aš jau kažką vat, pasiekiau ir taip toliau. Lygiai taip pat, kaip anksčiau dalyvaudavau konkursuose ir taip toliau visokiuose. Ir tai kažkiek tai, aišku, tau padeda, vat, tu save įsivertini, vat, aš esu toks, aš jau vat, tiek padariau, vat, jau mane įvertino, pamatė ten tarp 10 000 kitų ir taip toliau. Tai vadinasi, tu kažką gali padaryti, bet vien tik tai tuo užsiimti, nežinau, man tai kažkaip biški tuštoka. O gal bent jau albumą, pavyzdžiui, planuoji savo fotografijų? Neužtrumpo. Neužtrumpo? Visiškai. O, knygų mugiai? Negaliu sakyti ne. Tai vis dėlto bus knygų mugiai albumas ar ne? Dar nėra pasakyta konkrečiai, kad bus, bet jau minčių yra tokių, kad galėtų būti. Ir tai yra bendrai visos tavo fotografijos, ar ten taurieji gyvūnai? Ar... Labai greitai viską pamatysit, man atrodo. Na, puiku. Apskritai, kiek Lietuvoje žmonės linkia domėtis gamta? Labai daug tie, kurie nueina į gamtą ir pasako, o kaip gražu, kaip faina. Nueina į Varėnos mišką, o koks gražus miškas. O gražus Varėnos miškas? Dikuma visiška. Nu, biologų, bet kas yra gražus miškas? Gražus miškas yra, kur tu negali praeiti ir tu nuo pirmo žvilgsnio, žingsnio, tu krenti į kokią nors duobę, lipi per užvirtusį medį ir taip toliau. Gražus miškas yra neįžengiamas miškas. Nu, mėlgi, man kaip biologui tai yra gamtos įvairovė, nes ten būtent įvairovė yra didžiausia. O Varėnos pušynas nu, yra įvairus baravykais, dar kokiam uogom. Viskas. O ten jokių žvėrių nėra? Žvėrių, gyvūnų, nu, yra kurtinių, kurie šiaip reti yra, tai jie lesa spyglius, tai jiems zin, kur gyvent. Jie spyglius lesa? Beveik vien, žiemą. Pušų spygliais minta. O daugiau tai nelabai ten kokį žvėrį surasi.
nu, praeis stirna, praeis netyčia, praeis lušis paskui stirnos pėdsakais, bet vėlgi visi gyvena ten, kur yra įvairesnė aplinka, lapuočiai, mišrus miškai, vandens turi kažkiek tai būti, nes pušynai, visiškai grynas pušynas yra dykuma. O Lietuvoje tada kurie miškai žvėringiausi? Kur tu važiuoji tada paprastai ieškoti? Krekenavos regioninis parkas. Krekenavos regioninis parkas. Tai čia kurio masyvo? Nu, čia nuo Panevėžio į apačią. Tai čia ten yra ir stumbrai. Žalioji giria, jeigu aš ne, biškai žemiau. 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 Uh-huh. Ten nuo Panevėžio link Kėdainių. Tai ten ir stumbrai, ir elniai, ir danieliai, ir ten daug iš tikrųjų rūšinė įvairovė, šiaip daug žvėries. Bet stumbrai pas mus yra, na vėlgi, jie buvo iš naujo įveisti. Uh-huh. O danieliai? Danieliai lygiai taip pat. Irgi prieš 60 metų ten tarybiniais laikais sugalvojo, kad mums reikia daug visokių žvėrių, tai įveisė danielius. O jie dabar smarkiai labai veisės ir iš tikrųjų Lietuvoje bus viena iš rūšių, kurių bus daugiausia kažkada, labai greitai. Ar tai reiškia, kad jie invazinė rūšis? Beveik. Na, ne visai invazinė rūšis, bet tai yra svetimžemė rūšis, tai yra pietinė rūšis ir Lietuvoje niekada jau nebuvo anksčiau. Tai, o kas dabar, elniai pas mus buvo, ar ne? Elniai? Elniai buvo, turėjai. Nors šiaurės elniai irgi pas mus buvo kažkada. Senokai. Po ledynų. Dabar... Tu taip pat dažnai pas save, na, nelabai dažnai, bet kartais Facebook'e parašai tokią, na, pamokomąją medžiagą. Pavyzdžiui, ko nedaryti su paukščiais, ko nedaryti, dabar nebeatsimenu su kuo dar, na, žodžiu, visokių... Gyvačių nemušti ir mylėti, varų nebijoti. Tai tarkim, ką žmonės dažniausiai blogai daro su gamta? Saugo. Saugo, myli. Na, prasme, tai prašau, plačiau šitą temą. Pats blogiausias dalykas yra gamtoj skirstyti gamtą į gerą ir blogą. Vilkas yra blogas. Tas blogas, tas yra geras. Tas man patinka, tas nepatinka. Tas yra gražus, tas negražus. Nes tai paskui veda prie daug, daug, daug didesnių problemų. Tada vat, ir vilkai, kadangi jau jie yra blogi, kadangi jie ėda kiškučius ir taip toliau. Ir šiaip visus kriaudžiai raudonkepuraitės valgo. Ja, nu tai tada juos reikia mušti, gulbė, kadangi gražiai jinai yra, nors yra padla paukštis. O kodėl padla paukštis? Jis kitus paukščius muša. Bet tik kur, muša, neėda. Ne, kur apsigyvena, neleidžia kitiem perėti. Tiesiog visus išvaro iš savo teritorijos. Tai. Vėlgi, kadangi jinai gražita, ją reikia saugoti, kadangi erkė siurbė kraują, tai jinai labai bloga, o kadangi ten skrusdėlytė valgo kirmeniuką, tai jinai yra gera, nu tai vienu žodžiu. Negalima skirstyti gamtoj tokių dalykų. Gamtoje yra visi absoliučiai vienodai geri, absoliučiai visiškai vienodai reikalingi. Gerai, tada grįžtų prie invazinių rūšių. Grundalas. Fainas padaras. Kad fainas sutinku, bet tai gižalingas. Taip, tai invazinės rūšis, bet kas tas invazinės rūšis atveda? Žmonės, ne? Invazinės rūšis dėl to yra invazinės, kad jos atsiranda ne šiaip, jos ne nuo savaiminio paplitimo, ne? Jos atsiranda žmonių pagalba. Tai vat ką žmonės pridirba gamtoje, tą reikia ištaisyti, jeigu įmanoma ištaisyti. Kol dar įmanoma ištaisyti. Jei įmanoma ištaisyti. Nebeįmanoma ištaisyti. O dabar, na, mes kažkaip visą laiką, kai šnekame apie kokius ten paukščių jauniklius, taip toliau, dabar tu griežtai laikaisi tos nuomonės, kad į gamtą kištis negalima apskritai. Mhm. Kaip tu tada žiūri į šitų naminių gyvūnų siaubingą paplitimą, vat kačių, palaidų, šunų ir taip toliau? Ką su jais daryti? Kaip čia švelniau pasakius. Tai aš kates labai myliu. Laipa būna paukšteliu. Viena iš akcijos tikslų mano, kad aš pradėjau fotografuoti gyvūnus būtent prieglaudose ir taip toliau, kad tuos gyvūnus greičiau paimtų pas save į namus ir jų nebūtų, kuo mažiau būtų gamtoj, nes iš tikrųjų katės yra... Nu, mūsų gamta jau ir taip yra sužalota, ir dar papildomas vienas kitas plėšrūnas, jisai dar labiau ją žaloja. Ir tie gyvūnai, kurie šiaip natūraliai gyvena, jie nesugeba prisitaikyti taip greitai. Ir tai yra didelė problema iš tikrųjų. Tų kačių ir šunų laisvų, lakstančių šiaip neturėtų būti. Jie turėtų būti sterilizuojami, juos turėtų sugaudyti ir jie turėtų gyventi pas šeimininkus. Ir tenai murkti ant kelių, o ne lakstyti kažkur, tai ėsti visus paukščius ir taip toliau. Tai katės paukščiam pavojingiausias, ar ne? Katės paukščiam pavojingiausias, taip.
O tarkim, bet sterilizacija, na, tik išsprendžia vienam gyvenimo ciklui tą problemą. Nu, kažkiek tai, taip, bet jeigu visas jūs sterilizuosi ir viską išspręs. Suprantama. Dabar apskritai, koks tavo pats didingiausias nuotykis fotografuojant? Kur va toksai, kad anūkam pasakosi, o tavo anūkai pasakos savo anūkams, kad gyveno kažkada... Senelis Čepulis, kuris... Ėjo kartą Čepulis per mišką. Ne, galbūt visos pats nuotykis ir didžiausias ir yra tas, nuo kurio mano ir klajonė, ir mintis klajonė prasidėjo, kad aš pamačiau, kad padarai kadrą ir žmonėm visiškai nesupranta, kaip tas kadras padarytas. Ta prasme, ką jis, ko žmogus kentėjo, ką darė, kaip viskas vyko, kad vat... Pagavo paukštį, atnešiai tam. Jo, atrodo, vat gražus paukštis stovi, nu tai pas visus nuotraukose tas paukštis toks pat yra. Bet kas vyksta už to kadro? Taip ir niekas ir nežino. Tai va, dėl to ir atsirado tos klajonės ir viena iš pirmųjų istorijų turbūt buvo, kai aš ten nuogas per pelkę vaikščiau, nu, su apatinim kelnaitėm tik tai. Nes prieš eidamas į slėptuvę įkritau į griovį ir išsimaudžiau visas ir šlapės buvo rugsėjo mėno, buvo šalta, miegmaišiai šildžiausi naktį, miegojau, fotkinau gervės ir paskui va, nuogas su visa įranga per pelkę ten lakščiau ir bobutės gazdinau, kurių nebuvo. Spanguliaujančios. Bet už tai draugas iš manęs juokės ilgai, kaip pamatė. Tai ir paskui... didingiausias nuotykis. No. O kažkas tokio, kad 3 dienas tūnojau tankmėjai laukdamas, kol pasirodys elnės. Išbandžiau ten šaukimo skirtingus metodus. Jo, ir atėjo elnės ir iš tikrųjų man norėjo duoti ragus. Ir vienas iš nedidingiausių nuotykių, kai iš tikrųjų gavau, vos negavau ir vienintelis atvejis, kai žvėris buvo man realiai pavojingas, tai kai jis ant manęs bandė užšokti, nes galvojo, kad aš esu elnės. Nors aš nebuvau baubiau už manęs, bet jis girdėjo, kaip aš atėjau ir kaip aš bridau per upelį ten tokį. Ir tada jis jau suprato, kad kažkas čia konkurentas eina prie jo panų ir tada puolė ginti savo garbės, jį puolė į tą griovį, atbėgo griovį iki manęs. Nors aš visiškai, kad man dabar pasakodėjau tą istoriją, aš pats netikėčiau niekaip. Nes ir dabar pats nelabai dar tikiu, nors viską prašiau iš karto, kai tik tai grįžau, tai turėjau taip atsitikti. Aš spėjau atšokti tik tai. Aš ten buvau su batais, be batų, tai yra batus pasilikęs, nes bridau be batų tiesiog per upelį, batus pasidėjęs ant krašto. Tiesiog atšokau, staiga, elnės tuo metu užšoko ant to batų ir tada jis užuodė, kad ant kojų sušoko. Mano batai labai kvepia. Su pašiltinimu. Per 3 metus užkaupto prakaito. Ir tada jisai pašoko ir nubėgo. Jau suprato, kad... Jau suprato, kad nes ragai daug mažesni. Ir tada jau dingo, bet aš dar ilgai stovėjau, taip basom kojom stoviu rasoj, vėlgi. Bet ką, jie rūksiai. Nemato? Nu, buvo naktis, buvo tamsu, visiškai. Štai kaip. Nu, prietema buvo, nes buvo brėško dar tik tai rytas. Ir jisai tiesiog ėjo pagal garsą ir viskas. Tai yra bėgo pagal garsą. Tai vadinasi, jeigu jisai nebūtų pasukęs... Jeigu aš nebūčiau tai... spėjęs pasitraukti, būčiau gavęs į galvą už ragų. Jo, gal būtų mane nubloškęs, gal būtų sutrypęs kažkiek. Tai, nu, bet aišku, jis būtų jau pajutęs į ką atsitrinkę, būtų įsigandęs ir pabėgęs. Man labiausiai buvo baisu dėl fotoaparato. Ir dažniausiai aš bijau dėl fotoaparato. Nes ne dėl savęs, dėl kažko. Tai, kai įklimpsti pelkiai, tai jau... stovi ir laikai fotoaparatą virš galvos ir galvoja, dieve, kaip dabar, kaip įsisukti, ne kaip pats nuskesi jau ten iki kaklo vandenyje, bet kaip fotoaparatą kur padėti, kad jisai būtų. Ir kaip išlipi iš tos pelkės? Na, kažkaip tai pasiseka. Esu net apsiverkęs vienu metu. Tai gal metodikos kažkokios yra, kaip išlipti iš pelkės? Paverki ir tada išlipi. O tie mazuronio dantys nepadeda? Ne, mazuronio dantys per tešlyną tu jau niekaip jau ten... Bet kai paskui jau pradedi, kai nebepradedi panikuoti, o pradedi suprasti, kaip viskas vyksta, ir tada po biškį įsikabaroju. Aš esu skendęs pelkėje, mane yra traukę, aišku, be fotikų, yra traukę į dugną, ir aš žinau tą jausmą, kai vat, lendi į pelkę ir tave traukė į dugną, bet aš žinojau, kad aš negaliu nuskesti, nes esu su kostiumu ir ten oro yra, ir manęs niekaip neįtrauks, bet pajutai vat, tą vat, visišką bejėgystę. Sėdi, plūduriuoji ir tu nieko negali padaryti. Tai už žolės stebelio įsikabinau ir žolės vieną smilgą, tai prisitraukiau ir tada išlipau. Dar esu 7 musės užmušęs vienu smūgiu. O kiek uodų? Uodų šiaip jau iš tikrųjų yra padaryta ir suskaičiuota lygiai 80 kažkiek tai buvo. Kur mes ten buvo? Uralė.
ten kai vaikštai, tai tiesiog paskui per pertraukėlę nebūdavo ką veikti, tai paimdavom kiek galima ant vat, savo taip pat duodi per galvą. Aha. Ir paskui tie audai nubyra ir suskaičiuoji. Iš tikrųjų, tai braukdavai tai kaip per mėsą brauki, ten vien tik tai vadų masė būdų. O ar po to, vat, kai tie Uralo audai sukando, neatsirado tam tikra kažkokia lengvesnė reakcija į uodus? Lietuvoje nėra uodų. A, Lietuvoje nėra uodų? Visiškai, ta prasme. Tu gali vaikščiot kur nori, nuogas, nekanda, nebūna. Aišku, aš taip pagalvoju visą vasarą džiaugiausi ir net laukiau, kodėl tai bus audų, prašiau, kad parodykit, kur tie uodai dingo ir taip toliau. O nežinau, jų nebuvo tiesiog. Man buvo įdomu, kodėl jų nėra. Bet paskui, kai mane per elnių rūją ir rugsėjo mėnesį taip sukando, kad ten visas ištinės buvo, aš jų nebenorėjau. Atsirado vėl. Jo. O tarkim, žuvų nefotografuoji? Fotografuoju. Ta prasme, fotografuoju, aš po vandeniu fotografavau daug, nardžiau daug ir mano visa fotografija rimtesnė prasidėjo nuo povandeninės fotomedžioklės. Tai, aišku, jūrose visokiose. Lietuvoj ne, bet esu bandęs, esu nardęs, esu plaukęs su lydekom ir taip toliau. Ir jos nejuda iš vietos, ta prasme, tu gali prie pat priplaukti. Lydeką gali pasimti ranką, paglostyti gali, jeigu rimtai palengva plaukia. Jau ten žuvis nesupranta vėlgi, kad žmogus ten kažkoks tai yra baisus padaras po vandeniu ir jis visiškai šalia prisileidžia. Yra žmonių, kurie fotografuoja žuvis, bet tam reikia naujos įrangos. Su sena aš nelabai galiu, man jau nebeleidžia garbė. O įrangą, aišku, siuntiesi iš kažkur. Ar pats kažką darai tobulinį? Ne, dažniausiai perku, aš nesu toksai technokratas, kad galėčiau pats kažką tai pasigaminti. Reikia pirkti, žiūrėtis ir taip toliau. Ir čia jau jūsų ta gamtininkų, kaip sakytų, truputėlį trenktų bendruomenė jau turi ryšius ir visa kita. Taip. Jeigu žmogus panorėtų pasukti tuo gamtos fotografijos keliu, koks pirmas patarimas būtų? Nesukit. Okay, gerai. Ir taip gamtoj žmonių pilna. Mums nereikia čia konkurencijos. Ja. Visų pirma, labai labai dažnai manęs klausė ir kuriuo klausimu sulaukė, ta prasme, noriu pradėti fotografuoti, kokį man fotoaparatą pirkti. Tai net nežinau, kaip man iš tikrųjų atsakyti. Iš tikrųjų reikia žmonėms žinoti, ką konkrečiai jie nori daryti, ką konkrečiai norės fotografuoti. Nori fotografuoti paukščius, nori fotografuoti vabzdžius, nori fotografuoti peizažus, nes viską pradėti iš karto yra nesąmonė, reikia pradėti nuo vienos srities. Tai jeigu sugalvojat pradėti paukščius, pasistatot lesiklėlę, nusiperkat paprastą fotoaparatą su biškiai didesniu židiniu nuotoliu ir tada sėdit prie lesiklėlės metus laiko ir fotkinat paukščius. Paskui po lesiklėlės duodu leidimą išeiti į mišką ir tada bandyti miške pasistatyti lesiklėlę ir vėlgi fotografuoti metus laiko miške prie lesiklėlės. Kodėl negalima iš karto miške lesiklėlės pasistatyti? Nes baisu, nežinosit, kas ten gali atsitikti miške. Ne, aš turime, kad priprasti prie visų dalykų, kaip fotografuoti, kaip elgtis ir taip toliau, reikia paprastai namų sąlygomis tai daryti. O jau paskui galima gamtoje, taip toliau. Aišku, jukauju apie metus laiko, galit kitą dieną eiti. Taip, aš dabar truputėlį pažiūrėsiu, gal per internetą mums parašė klausimų. Kaip sekasi Lūšies nuotraukos paieškos? Klausė jūsų Linas Lesniauskas. Sekasi tai, kada esu paieškose. Ir dar ilgai būsi matyti. Kokia tai istorija, galbūt plačiau galima? Ne, lūšį tiesiog, visi gamtos fotografai nori nufotografuoti lūšį ir vilką. O tai dar yra, nesi nufotografavęs lūšies? Ne. Pėdsakais esu tik lakstęs, bet esu matęs iš toli, bet nesu nufotografavęs. Neprisileidžia? Jos yra labai protingos ir gudrios katės ir šiaip tai mėgsta tankmiai sėdėti ir, pavyzdžiui, kai dabar sekiau pėdsakais, tai nu, visiška katė, jinai neina va taip va tiesiai kažkur. Tai, jeigu reikia perėti kažkokią stumą, tai praeina tiesiai, bet paskui išslankia palei medžius, palei visokias duobes, palei visokias kerplėšas, bet būtinai praeiti šalia, prabraukti tą uodegą, vėl praeiti ir tu jos realiai nu, pamatyti, aš nelabai įsivaizduoju kaip. Ne, galima, nufotografuoja daug kas ir dažniausiai nufotografuoja taip. Važiuoja su mašina, guli lūši šalia kelio. O, sustoja, mano draugas visai neseniai, tai yra šią vasarą būtent taip ir nufotografavo. Sustojo, apėjo, ratą padarė tada. O tai ką, lūšis neišsigando, nesupyko, jinai, relaksavo? Jinai toks keistas padaras, jinai kartais gali visiškai žmogaus nebijoti ir, taip prasme, būti šalia kelio ir žiūrėti. Ir man atsiunčia nuotraukos su mobiliakais darytos per langą mašinos. Nufotkinama, žiūrėk.
Atvažiuok nufotkinti. O tu vargsti. Vargsti ieškai. Tai miškų einant, aišku, lūšį nufotkinti yra labai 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 sudėtinga, nes žvėris gerai girdi, uodžia ir jis pabėgs tiesiog. Taip lengvai nepavyksta padaryti. Bet padarysiu. Kažkada. Tikslas. Jo, man nėra tokio tikslo, kad reikia šiemet tą padaryti. Padarysiu kažkada. Iki gyvenimo galo. O. Gerai, klausimai, taip. Ar pasiteisino arklio kostiumas? Oi, 2 metai vargo dėl nieko. O tikslas buvo? Tikslas buvo, iš tikrųjų sugalvojau, kad gerbės, nu, pamačiau, kad eina arklys, gerbės stovi ir jos nekreipia dėmesio, eina karvė, gerbės nekreipia dėmesio. Eina čia pulis, gerbės nuskrenda. Eina čia pulis, vos tik pasirodo arklio ausis iš toli, kai dar net gerbės taip net žmogaus nebijo kaip to arklio, aš nežinau, gal švyti kokia šviesa, kurios aš nematau. Baise. Ir tu iš karto pamato, wow, visi laukant paukščiai, iš viso, tušia pieva, per kelias sekundės. Taip žmogaus iš tikrųjų taip nebijo. Tai aš negalvoju, kad tas arklio kostiumas toks baisus yra. Reikės tobulinti. Taip, bet pala, tai kostiumas... Visas kostiumas yra arklys normalus, kuris užsideda galva, užsideda kūnas. Konstravau visą prie kuprinės, pritvirtinau kūną, kad vilktųsi. Aišku, kojas paralyžuotos užpakalinės, bet tai gal dėl to yra bėda visa. Bet aš manau, kad dar patobulinsiu ir prie žvėrių šiaip jau atprieėjau kažkiek tai ten, ir manau, kad prie žvėrių aš jau galėsiu bandyti su juo prieiti ir gal pavyks. Aišku, reikės prieš tai pas arklius nunešti, kad gautų kvapą arklio. O nepapjaus koks nors žvėris arklį pamatęs? Tai žvėris aš bijau dėl žmonių, kad koks ūkininkas nebėgtų manęs gaudyti. Ir kad koks medžiotojas nepultų šaudyti, nes galvos paralyžuotas, vis tiek vargšas reikia dabaigti. Tai iš tikrųjų labai baisu, va tas jausmas, kai tu esi pievoj, vidury pievos, esi visiems matomas, tu jūs neįsivaizduot, kaip taip yra baisu. Kai eini žmogus, tai ne, nu kas manęs, niekas manęs nepuls, niekas manęs nešausia, ne? Bet kai neapsirengia žvėriu, žinokit, labai labai baisu, man iš tikrųjų baisu. Ir aš netgi pilnai suprantu žvėris, kuris va vaikšto atvirose vietose ir yra ir juos gali pamatyti visi ir štai užjaučiu jos truputėlį. Ar dažnai sergat peršalimo ligom, ar užsigrūdinat? Labai gerai. 7 metus nesirgau. Beveik visiškai, jeigu ten po kelias dienas, po dieną maksimum, ten sloga kažkokia ir viskas, pernai nesirgau. Tik tai tiek, kad prieš fotografuojant, dar kai pradėjau visą tą prieš 7 metus savo fotografiją, tai pagulėjau prie stumbro ant žemės 3 valandas. Ir tada plaučių uždegimas ir 3 savaitės ligoniniai. Tai vat po to laiko jau visiškai ne. Beveik. Pasiskiepijai. Jo. Žvėriai, paukščiai ir žuviai, ar atskiri fotoaparatai ir objektyvai, ar, tiksliau, ar atskiri fotoaparatai, ar vienas aparatas ir atskiri objektyvai? Aišku, aš norėčiau būti toks turtingas, kad turėčiau kiekvienam žvėriui ir atskirą fotoaparatą, nes kai kada reikėtų. Bet jo, vienas fotoaparatas ir atskiri objektyvai. Makro objektyvas vabžiams, 500 mm objektyvas paukščiams ir žvėrims ir ten peizažams, jau plačia kampė visokie. Kiek pasiimat objektyvų išeinamas fotografuoti? Priklauso nuo tikslo. Jeigu aš einu, rimtas bus persikėjimas žvėrių, pavyzdžiui, stumbrų ir taip toliau, kur žinau, kad reikės šliaužti, bristi, vargti ir taip toliau, tada imu vieną objektyvą ir net negalvoju apie nieką kitą. Jeigu žinau, kad einu pasivaikščioti po mišką ir vaikščiosiu ten keletą valandų ir neturėsiu ką veikti kažkurį laiką, tai tada pasiemu ir makroobjektyvą arba plačiakampį, kad galėčiau peizažus fotografuoti. Tai viskas priklauso visiškai nuo tikslo. Jeigu lendu į slėptuvę, imu vieną objektyvą, ten daug jų nekaitalioju. Bet garsos objektyvų keitimo nėra didelis, visai jo nėra garso visiškai. O kokį žaidimą dabar žaidžiat? Ištryniau visus žaidimus. Čia buvo klausimas, kokį žaidimą žaidžiate slėptuvėse su telefonu, kiek suprantu, jo. Ar ne? Nes aš esu laimėjęs visus Angry Birds lygius, kokie tik yra, kokie buvo išleisti prieš 2 metus, tai yra, jeigu tiksliau pasakyti, iki 3 žvaigždučių ir visus lapukus per YouTube esu suradęs ir vienu žodžiu atsibodo, pastui Monster Busters. Buvo iki 2 kartus ištrynęs, vėl iš naujo žaidžiau, paskui Candy Crush'ą, bet užkniso iki 100 kažkiek nuėjau, ištryniau. Tai dabar skaitau. Ne, knygų neskaitau slėptuvėj, nes sunku susikaupti iš tikrųjų internetinius visokius puslapius ir taip toliau, kas ten būna. O tai visur slėptuvėse yra 3G ryšys ar ten koks nors? Aš netgi darausi kartais slėptuvę pagal tai, kur yra ryšys. Nes kartais reikia dirbti darbus, esu kompo atsisėdu žiemą, pavyzdžiui, ir viskas, ir dirbu darbus. Yra powerbankas, yra saulės batarėjos, jeigu reikia. Taip.
Tai kiek sveria kuprinė tada? Vėl priklauso kurainių. Jeigu einu šiaip mišką žvėrių fotografuoju, tai pasiemu tik fotiką, kuris sveria 5 kg su objektyvu ir plus dar vieną kojas, nu, 6-7 kilai. Tai kad daug nereikėtų. O jeigu į slėptuvę su saulės baterijomis, su rankiniu tada dažniausiai aš viso šito nepanešu ir dedu į valtį ir plaukiu, nes dažniausiai tai būna į salas plaukti kažkur tai toli, tai tada būna pilna valtis prikrauta ir aš vos telpu tenai. O šiaip jeigu bristi reikia kartais, tai 40 kilų, 30 kilų. O čia ten, kaip reikia? Nu ten masalai daugiausiai iš tikrųjų sudaro visi. Masalai kam stumbrams? Pavyzdžiui, ereliam. Ereliam? Nu, žuvies galvos. Arba koks lavonas gyvūna. Šuniukas, kačiukas. Kad turėtų kalesti. Tai, na gerai, dar truputį tada apie, kaip tai erelių yra nuotraukų? Daug, labai. Vieni iš pirmųjų paukščių, kuriais aš baisiai smarkiai užsiėmiau ir man buvo labai atsargus, labai jautrus ir buvo labai įdomus su jais dirbtis. Tai jau atrodo viską apie jo žinau. Iš tikrųjų daug žinau, bet kiekvieną kartą, ką nors tokio, kaip nufotografuoti, kaip prie jų prieiti, kaip padaryti, kad jie atskristų tikrai ir taip toliau, bet jie kiekvieną kartą vis tiek mane išduria ir padaro, ko aš nesitikiu ir ne visada pavyksta. Tai nėra gamtoje taip, kad va, tu žinai, kaip nufotografuoti realiu, nueisi, nufotografuosi. Ne, vieną dieną tau pavyks, kitą dieną nepavyks. Tai čia yra tas sėkmės faktorius, kuris... O čia realiai žuvininkai turbūt, taip? Ir realiai žuvininkai, ir ne, daugiau čia apie tuos jūrinius realius. Jūrinį realiai norit pažiūrėti, nueikit prie valymo įrengimų. Grigiškių kiekvieną dieną skraido du realiai. Pirmyną gal trys, nežinau. O. Mes ten antis sėdė, jie ten jas pastoviai gaudo. Antis gaudo? Tas mažas taikės antites gaudo? Jas netokios ir mažos, nes pavadinimas didžioji antis. O jo, gaudo. Aišku, ne visi pagauna, jauni realiai yra žiopli, jie nepagaus niekaip, jie nemoka. O seniai žuvim. Dažniausiai. Arba tai, kas pavyksta pagauti iš kitų erelių, atimti ir taip toliau. Bet šiaip tai kokia žioplesnė antį, sergančią antį, sergantį paukštį, tai laisvai. Matydavau, kaip gaudo, tai tiesiog splasnoja vietoje, antis neria gilin, bando pabėgti, erelis virš jos, vėl bando nerti, iškyla, ilgai negali pabūti po vandeniu. Ir kai galia, kai jau nusigaloja, tada iškyla tada. Ir ne aš. Baisu? Ne. Kaip vertinate kormoranų populiacijos mažinimą Neringoje ir ką darytumėt, jeigu būtų jūsų valia? Sudėtingas klausimas. Aš norėčiau nieko nedaryti. Ir iš tikrųjų galbūt greičiausiai ir nieko ir nedaryčiau. Bet tiek, kiek jų yra ir kiek jų smarkiai dabar daugėja, iš tikrųjų tai gali kelti kažkurių tai problemų. Perkelti į kitas vietas yra sudėtinga. Aš esu matęs, kaip tai daroma kitose šalyse. Tai yra tiesiog statomi vietoj medžių daromi metaliniai stulpai. Ant jų statomi dirbtiniai lizdai ir ten dirbtinės lizdavietės ir ten jie peri. Tiesiog jau nieko tada daugiau nebegadina. Jie tiesiog vienoje vietoje peri ir viskas ir tada būna ramu. Aišku, tai velniškai daug kainuoja. Tai niekas taip šito nepadarys. Ne? Paprasčiau yra paleisti porą petardų, atšaldyti kiaušinius, bet nelabai pavyks tai padaryti kažkaip. O šiaip kormoranai valgo grundalus, tuos pačius. Mm. Tai labai geras pritaikymas dabar. Dabar reikia veisti kormoranus, kad suėsti grundalus. Dabar yra labai rekomenduojama skiepytis nuo erkinio encefalito ir ypač tie, kurie vaikšto daug po gamtą. Taigi, ar pats skiepiesi, ar skiepiai savo šeimą ir kaip žiūri į šitas grėsmes? Jo, aš esu pasiskiepijęs kažkada labai senai ir jau tuos visus taip, imunitetą turiu. Ir nežinau, aš esu toks žmogus, prie kurio man erkės nelenda. Per metus vieną, dvi erkės prilenda, palyginus tiek, kiek aš šliaužiu, kiek aš ten voliojuosi po tos pievas. Nežinau, kodėl jos manęs nemėgsta. Gaila. O ne. O žinau žmonių, kurių vienas toks įlindimas į mišką 100 erkių, bet tikrai 100 erkių parsineša, tai aš nelabai suprantu, kaip tai gali atrodyti ir pats vaizdas, jau turbūt siaubekas geras. Tai tų erkių, kažkiek manau, kad tai yra išpūsta problema, kad tų erkių nebuvo, buvo tiek visą laiką, tiesiog apie tai daugiau pradėjo šnekėti ir jų visą laiką buvo Vingio parke, jų visą laiką buvo visose pievose ir taip toliau. Ir žmonėm reikėtų skiepytis nuo jų, iš tikrųjų. O vaikams? Vaikams irgi, turbūt. Taip, klausimas toks, kad šį rudenį daug važinėjot po mokyklas Lietuvos ir taip pat, kad galbūt
pats kokį nors planuotum centrą gamtininkų kurti, mokyti vaikus, juos šviesti, nes kas dabar yra Vilniuje, ten Pavilny gamtininkų centras, jis labai kuklus ir matyt, vaikam gerai būtų būrelį turėti, pavyzdžiui, Marius Čepulio būrelis. Gera idėja. Tai va dabar metu darbą ir pradedu naują veiklą. Ne, iš tikrųjų, minties tokios nebuvo, bet kodėlgi ne. Nors, aš tiesą pasakius, net visiškai nesidomėjau, kiek va tokių veiklų yra, užsiemimai tokie, kur vyksta. Žinau, kad Kaune yra, žinau, kad Kaune daug kas užsiema šituo. O Vilniuje net nesidomėjau tokio. Tokia užklasinė veikla, kiek kas turi. Vilniuje toj vadinamoji jaunųjų technikų stoty, jisai ten kažkaip neformalusis moksleivių ūkdymo centras. Mhm. Yra gamtininkų būrelis, bet jie ten... Na, jie geriausiai atveju nueina prie neries ir pažiūri į bebrą, ten antites, visokias, aišku, tai geriau negu nieko, aišku. Bet taip, tai tiesiog... Na, ne tik, bet jie ten ir į žygius eina, visko ten yra, mano, tiesąkant, jaunylis ten lanko, aš dėl to taip ir drąsiai šneku. Nu, galbūt, bet pakol kas tokio tikslo neturiu. Bet kaip būtų puiku, Čepulis išsiveda vaikus į pelkę, vaikai patiria, kas yra akivaras, ką reiškia pelkėje skęsti. Kaip Čepulis paduodamas į teismą. Taip, elgiasi su vaikais. Taip, kadangi mes tikrai jau einam į pabaigą, tai dar, jeigu kas nors turi klausimą, dar prašyčiau, o jeigu ne, tada aš dar vieną paskutinį ir taip. Daug pagalbumo. Ar tik tai nuotraukos bus, ar yra aprašymai kažkokie? Būtinai aprašymai. Ar bus tik nuotraukos, ar taip pat ir fotoalbumo, ar kelionių aprašymai? Bus. O bus beje, rašymo akivaizdžiai turi talentą, vystytas, ar vėlgi davė gamta ne tik džiaugsmą su gyvūnais, bet taip pat ir parašyti, kaip su jais įsitikai? Oi, už lietuvių kalbą aš turėjau dvejetą, 5-baliai sistemai. Literatūra. Tai čia dėl to, kad žiedavai paukščius. buvo trejetas. Už vienintelį rašinį, kurį esu parašęs mokykloj, mano mokytoja bendra pavardė Čepulienė, man parašė dvejetą, todėl, kad pasakė, kad aš jį nusirašiau. Ten buvo tokia apie rudenį baisiai romantiškai prirašyta. Lapai krenta ir paukščiai skrenda. Ir nuo to laiko aš labai labai supikau lietuvių kalbos ir jos nesimokiau. Dėl ko aš dabar iš tikrųjų gailiuosi ir dabar vėl reikia man mokytis bent jau pačią kalbą iš naujo. Aš nežinau, aišku, man garbė iš tavęs girdėti, kad aš turiu kažkokį tai talentą. Aš nemanau, kad aš jį turiu, bet aš rašau, kas man lenda į galvą. Tai yra, aš einu, pamatau kokią nors detalę ir man jau galvoju, jau yra apsakymas, man tik tai paskui reikia perdėti į popierių ir viskas. O rašai ten, kai slėptuvėje tupi, kad jūs užsirašai, ar čia viskas galvoje pirmiausia? Aš važiuoju su mašina iš slėptuvės, kur nors grįžinėju ir dažniausiai mintyse perdėliuoju visą jau tekstą, jau ten rašau, galvoju savo. Paskui belieka tik tai parašyti. Taip, gerai. Ir dabar tada toks tikrai labai rimtas klausimas, kaip finalui, tarkim, esi aplinkos apsaugos ministras. O, ne. Kokie nors du žingsniai, ką būtinai norėtum padaryti, vat, gamtos labui. Tai va, dėl to ir nebūsiu aplinkos ministras. Kad nežinau, ką galėčiau, ta prasme, yra kur yra tokios didžiausios. Na gerai, viena problema, tarkim, sąjom, kad yra švietimas, kad yra mažai švietimo. Ir kad tokie entuziastai, kaip tu, nuveikia, bet to, aišku, negali užtekti. Bet kaip tau atrodo, kur labiausiai skauda? Aišku, pats pagrindinis dalykas tai yra atliekos ir atlikų tvarkymai. Tie dalykai ir rūšiavimo problemos ir kad tai atsirastų pagaliau, kad tai pasiektų normalų lyginio, ne tai, kad dabar yra. Ne? Miškuose daug atlikų randi? Labai labai daug. Labai labai daug. Ir tai aišku, tai būtų pati pagrindinė problema ir visų mūsų pagrindinė problema bus kažkada. Tai, ne? Miškotvarka. Dabar bandys tas mūsų ministras kažką tai naujo daryti ir pirmi žingsniai kažkokie tai daromi. Kaip pasakojama, kad miškų pas mus yra labai daug ir ten 30-3% Lietuvos ir iš tikrųjų tie miškai labai labai smarkiai jaunėja. Nėra problema, kad tų miškų nėra. Tiesiog jie jaunėja, amžius miškų jaunėja, su miškų amžiaus jaunėjimu dingsta labai labai daug rūšių, kurios yra prisitaikiusios gyventi senuose miškuose ir taip toliau, taip toliau. Tai to vietoj kažką tai reikia daryti. Nekirsk miško. Na jo, bet tu negali šito padaryti, nekirsk miško. O bebrai?
Bebrai nekerta miško. Bebrai krūmus kerta. Bet bebrai problema, ar ne? Ne, visiškai ne. Visiškai. Bebrai padaro tai, ko žmonės sumokėję milijonus eurų bando padaryti, tai yra atstatyti upių hidrologinį režimą, ne? Tos, kurios buvo numeraliuotos, ne? Nebemokau šnekėti. Tai tie bebrai padaro tai už dyką, tiesiog pastatydami vieną užtvanką. Ten daro kažkokius projektus, moka milijonus eurų ir taip toliau, kad kažką tai atstatyti vėl, bet vienas bebras tai padaro, paprasčiau. Aha, ir tavo svajonių gyvūnas Lietuvoje dabar yra lūšis, taip? Arba žiurkė. Bet dėl žiurkės, čia nerimta. Ne, aš tikrai noriu žiurkę nufotografuoti, aš noriu pelę nufotografuoti, aš noriu tokius gyvūnus, kurių... Tai bet ką, tu kažkokį, nežinau, peizažą jam specialiai nori sukurti. Tai vat visas įdomumas yra tame. Šiaip žiurkė, tu aišku gali nueiti į tvartą ir fotografuoti. Būtent. Bet gražioj vietoj, gražiai apšviesta, gražia žiurkė. Šiaip žiurkės labai gražios yra. Nežinau, kodėl jūs negražios. Gerai, o pasaulinis gyvūnas? Pasaulinis gyvūnas. Ką norėtum? Jo, norėčiau pabūti su kokiais nors rojaus paukščiais. Ten atogražų gyvinėjos. Šitie, kur tokios uodegos sužiūrėstos, ar ne? Jo, visai visokios ten. Jie spalvoti būna, nespalvoti, visokių pozų. Bet vat, pagyventi truputėlį toj lajoj, ten keliasdešimt metrų virš žemės ir pabūti jų pasaulyje kažkiek. Kažkada. Kągi, to ir linkim. Mario, labai smagu, kad atėjai, labai smagu, kad pasišnekėjai. Labai ačiū visiems atėjusiems, labai ačiū visiems žiūrėjusiems ir žiūrėsintiems. Ir iki kito karto. Ačiū labai.